Labas vakaras, šį šeštadienį kviečiame šnekėtis apie mokslo ir meno šviesą. Labas vakaras, brangus LRT televizijos žiūrovai. Nagi? Mokykla, kurios pavadinimą žino visa šalis. Genijų kalvė, paruošusi daugybę meno meistrų. Turbūt jau supratote, kad kalbame apie... Nacionalinė Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokykla ir jai sukanka... 75. Ši mokykla įsteigta iškart po antrojo pasaulinio karo. 1945 metų vasarą pasirodė pirmieji skelbimai, kviečiantys stoti į muzikos mokyklą gimnaziją įsikūrusią Vilniuje, kuri tų pačių metų rudenį pavadinta Vilniaus dešimtmetę muzikos mokykla. Per kelerius metus mokykloje suburti geriausi pedagogai. Į mokyklos veiklą įsitraukė konservatorijos dėstytojai, pianistai. Nacionalinėje Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokykloje mokėsi pasaulyje žinomi Lietuvos muzikai, dailininkai, baleto artistai. Taip, ir stovėti. Dabar šitą kojytę man iššona. Mokyklos auklėtiniai sudaro apie pusę profesionalių Lietuvos muzikinių kolektyvų atlikėjų. Didžioji dalis mokyklos auklėtinių dirba Nacionalinio operos ir baleto teatro trupėje. Nomeda Marčėnaitė, Gintaras Rinkevičius, Geniušai, Andželika, Cholina, visas šias pavardes jungia viena mokykla. O šį vakar prie vieno stalo susėdo Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro primarijus, daugybėje pasaulio scenų šokės meistras, Čiurlionio menų mokyklos mokytojas ekspertas ir muzikos ir teatro akademijos profesorius maestro Petras Skirmantas. Pas mus iš lūpų į lūpas yra perduodamos paslaptys. Ir galvoju, aš jų tiek daug turiu, kad tai yra tiesiog neteisinga prieš aukščiausiai, jeigu aš to neatiduosiu kitiems. Dviejų sričių atstovė mums pažįstama kaip kolegė, o žiūrovams dar ir kaip menininkė. LRT radio ir televizijos žurnalistė, kultūros programų apžvalgininkė bei atlikėja pianistė Gerūta Griniūtė. Štai taip skamba klavesinas. Fortepijono senelis. Daugelio pažįstamas ir mylimas dirigento profesija pavertęs populiariaja bei atpažįstama. Muzikas, dirigentas Vytautas Lukočius. Irgi sutikau nuostabę amžinatilsį dirigentę, tai Margaritą Dvarionaitę, kuri mane pastebėjo Čiurlionio menų mokykloje 10 klasėje ir atvėrė duris į simfoninę muziką. Pirmas iš jos patarimas buvo, kad niekada nevėluok į susitikimą. Smuikininkė, Lietuvą garsinanti tarptautiniuose konkursuose ir juos laiminti, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos docentė, Čiurlionio menų mokyklos mokytoja, elegantiškiausia smuiko virtuozė Rusnė Mataitytė. Žymus baleto meistras, šokio kritikas ir kultūros vadybininkas, kūrybinių industrijų centro menų spaustuvė įkūrėjas, choreografas Audronis Imbrasas. Ir kai aš paklausiau, tai kur šokis, man atsakymas iš ten irgi buvo, taigi Lietuvoje šokio nėra. Žymi knygų dailininkė, grafikė, iliustruotoja, menininkė, savo darbai skatinanti kurti ir kitus, ji yra edukacinės programos Tu gali sukurti knygą vadovė, plunksnos meistrė Sigutė Chlebinskaitė. Vienas labiausiai pasaulyje pripažintų lietuvių menininkų, Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas. Mano akimis Lietuva yra pažadėto modernizmo tokia vat, perspektyvoje besiplėtojanti šalis. Kurio kūryba eksponuota nuo Amsterdamo iki Niujorko, medijų meno ir eksperimentinio kino kūrėjas Deimantas Narkevičius. Taigi, mėlėjai. Pradedam jūsų mokyklos jubiliejų. Ar jūs visi iš tikrųjų norėjot būti menininkai, save suvokėt kaip menininkus nuo mažens ir kaip jūs ten atsidūrėt kokiu būdu toj mokykloj? Nu ką pradėjau, nuo Vytauto. Aš tikrai nieko nenorėjau ir kaltinu nuo šiol mokytojus, kad privertė mane to tapti. Bet jūs ne nuo pirmos klasės? Ne nuo pirmos, nuo aštuntos. Žodžiu, neatidavė tėvai vaikai iš Kupiškio. Anksčiau, kaip rusiškais laikais, važiuodavo ekspertai ir atsirinkdavo talentingą jaunimą. Aš į muzikos mokyklą pradėjau eiti 6 metų, tai mane jau 6 norėjo paimti. Tėvai pasakė, nu kū, tu tokį maziuką atiduosi, nu kū, tu ten į tą Vilnių. Tai va, Petras kaip tik tokia patirtį turbūt turi. Aš ne 6 atvažiavau, aš 9. Buvau šiek tiek vyresnis, bet... Nežinau, kas tas baletas yra. Ir mokykloje pamačiau afišą su fantastišku šuoliu. Tai buvo Jermolajevas, kur
tas šokis vadinasi šokio dievas. Ir kai aš pamačiau, aš parėjau namo, sakau, vežkit mane ten, aš noriu taip šokti. O pats iš kur buvot? Aš iš Užvenčio. Tai... Iš Šatrijos Raganos gimtinės. Tai kiek kartų per metus parvažiuodavo į 9 metus? Nu, kiek kartų per atostogas, rudens, žiemos ir pavasario ir viskas. Reikėdavo važiuoti naktį su traukiniu, persėsti Šiauliuose, laukti autobuso. Bet tai buvo visiškai normalu. O 10 metų berniukui? Taip, 9-10 metų berniukui. Taip. Ir dabar, kai sako, aš pavyzdžiui, paskui einu į mažiukų klasės, galvoju, dieve, kaip jiems nuobodu. Man nebuvo nuobodu. Nors man ir būdavo kartais sunku, bet niekada į galvą neatidavo mintis, kad aš turiu tą mesti. Tiesiog nesugalvodavau taip. O Audronis yra iš Jonavos. Taip, tai turbūt maišė kaip ir Petras. Tik tai aš pamačiau ne afišą, pamačiau televizijos ekrane. Ir tai buvo trauka, irgi pasakiau, aš noriu ten važiuoti. O kiek jums buvo tada? Kai Vilniuje atvažiavau, 10 irgi. Tai mūsų kompanijoje yra tik tai 2 damos, kurios Vilnietės, taip? Taip. Tai iškart pasakykim, kad jūs esat legendinių Mataičių dukra ir jūsų likimas iš esmės tai buvo nulemtas. Nes tėvai turbūt netrukus jau pradėjo kurti tą klojimo teatrą, čia buvo maždaug tas pats laikas. Taip. Mama rišti nuometus vėl taip, prikėlusi taip. Tas tradicijas, ar ne? Bet, na, turint omeny, kad tėvai skirtingų profesijų, tėvelis muzikantas, o mama dailininkė, tai man visą laiką buvo didelis pasirinkimas ir abejonės, kur aš norėčiau labiau. Aš norėjau būti ir dailininkė, nemanykit, aš norėjau būti Čiurlionis. Nedidelių ambicijų žmonės. Tai absoliuti klausa pakišo koją. Nu, kadangi žmogus patekęs į muziką ir... su tuo jau kažkaip tai susijęs savo gyvenimą, net ir nuo mažų metų jisai pripranta prie to ir jam pasidaro tai būtina. Nors aš galiu pasakyti, kad pirmieji mano metai mokykloje, kad ir kokius aš ten gabumus rodžiau, vis tiek man atrodė, kad be galo nuobodu ten tiek ilgai groti. O kiek reikdavo valandų groti? Nu... Maža neprisimenu, kiek reikėdavo, bet gruodavau aš tikrai kiek galima mažiau. Visą amžinybę, žodžiu. Ir jo, ir vis atrodydavo, kad tai yra pakankamai sunku ir nuobodu. Ir kažkaip tai bandžiau įtikinti tėvus, kad mane vis tik reikia pervesti dailę. Bet nepavyko, nes 5 klasėje laimėjau Čekijoje konkursą, pirmą vietą, na ir tada jau abejonės visos buvo numalšintos ir teko žodžiu, toliau pasirinkti. Žodžiu, tapote gabekankinę, taip? O paskui nebekankinė, paskui jau įsitraukiau. Sigutė, o jūs irgi abu tėvai, menininkai, tėtis Čiurlioniukas? Ir mama Čiurlioniukė. Ir mama Čiurlioniukė, tai jau jūsų likimas taip. Buvo aišku tiesų taikymų kaip šūvis. Bet kodėl mano tėtis irgi, nu ne Čiurlioniukas, bet vis dėlto jis nelabai norėjo, kad aš eičiau tuo pačiu keliu. Tai kaip čia yra, tėvai su mielu noru išleidžia? Tai žinau, kokie mokykla yra prestižinė ir kokį gerą vardą turi. Aš iš tiesų jau mokiausi Dvariono muzikos mokyklai, kai prieš Čiurlionio dailės gimnaziją ir... Teko vasarą praleisti mėnesį Druskininkos ir gavau nurodymą, kad daug pieščiau. O tie piešiniai buvo skirti mano portfolio. Aš nežinojau, kam aš paišau, bet aš pripašiau didžiausią papkę. Ir paskui mane pasiėmė iš Druskininkų ir nuvežė į mokyklą į stojamuosius. Ir toks buvo kelias. O mamos svajonė tai buvo, kad aš būčiau balerina ir aš... Tai tėvai turėjo lūkesčių. Baigus Čiurlionio gimnaziją, nu jau polikį operhauzę, kad galvoju, laikysenai palaikyti. Ir ten vis mane špilkuodavo, kad tokie duomenys, kodėl tu nebaigai baleto. Tai jau, vis lipo ant žaizdos, ne? Vis kiekvienoj srityje būdavo po mozolį. Ir muziko, ir dailėje, ir balet. Sigutė, vat užsiminė apie tai, kad labai gerai atsimena egzaminus. Jūs atsimenat kokius nors egzaminus? Kiti sako, mes visai neatsimenam, tai mes nieko nesijaudinom. Kas nors, kaip... Aš viską atsimenu. Stojamosius? Taip, stojamosius, nes tai nu, buvo... Tai aišku, aštuntoj klasė. Žiūrėkit, kaip pradžia buvo, su manim buvo labai įdomu, nes aš baigiau Kupiškio muzikos mokyklą ir galvoju, ką čia dabar veikt? Galvoju, tai negi aš dabar tam kaime ir liksiu. Kažką reikia daryti. Ir sutikau vieną smuikininkę iš Filharmonijos Palangoje, Rugpjūčio vidurys. Sako, nu, va tokia faina yra mokykla Čiurlionio. Aš iš Kupiškio tai negirdėjau, kas ten ta per mokyklą, nieko. Sako, taip ten fain, ten taip gerai. Sako, o, ir va, tai aš beklausant ir tai susidomėjau.
Ir paskui rūpjūčio 30-ą tėvai nuvežė, nes pažinojo vieną choro vadovą, Kavaliauską, kuris vadovavo moterų choro, jam žinatelis įmyręs jau, bet ir man surengė, atėjo Petras Gasiūnas ir Kavaliauskas, du tokie, ten buvo Bizonus Lėnis šalia, jeigu atsimenat, ta Bizonus Lėnis, ten atėjo apsiforminę jau, tokie gražus, aukšti vyrai, vat kaip Petras, tokie dideli, gražus, viski linguojantis į šonus. Petras linguoja. Ne, Petras jis negali linguoti, jis dar formą palaiko. Nu va, o jie padarė formą ten ir ateina, paklausė mane, aš ten pagrojau va šitaip, kažką padainavau, priimtas, nu. Viskas labai paprasta. Ir kas širdy tuo metu? Širdy šakės, turiu palikti dviratį, motorinį dviratį, hebrą savo kaimo, palikti savo dilginės, mergas visas išsibaršiusias, nu, draugės. Nu, tai taip, nu, tai įsivaizduoju, tu išeini, taigi ten tas ateina ir einam į mišką, ar ten kažkur važiuoja. Tai čia man buvo pačiai skaudžiausiai, šūnį palikti, nes kai ten mamos, sesers, tai buvo labai pirmosios savaitės žiaurios buvo. Tai buvo labai vieniša ir sunku toj dėžiai? Ne tai, kad vieniša, bet tai tiesiog, nu, kaip tave išrautų, kaip medelį ir vandens neįpiltų. Paskui dar terorizmas prasideda iš kambariokų, ten kojinės kiša po pagalvę, ten tave išbando, ten visaip kaip iš tavęs tyčiuosi. Nu, kad vis tiek, kol tu žalės, kaip sakyt, naujokas, dėdovšina buvo parodoma. Bendrabutiniai, papasakokit, kaip buvo. Aš tik noriu pasitikslinti, labai atsiprašau. Aš noriu pasitikslinti, vadinasi, nepaisant to, kad yra menininkų bendrabutis, jame vyksta žiaurus dalykai. Taip ar ne? Nu, kodėl žiaurus, normalus dalykai vyksta, jeigu tu gyveni 12 lovų kambaryje ir mes buvom, reiškia, tada ketvirtokai, o su mumis gyveno 11-okai, kurie baigė mokyklą, tai aišku, amžiaus grupės labai nesutinka, bet to internatas dėžėje buvo padalinta į dvi pusės, berniukų ir mergaičių. Ir mes gyvenom tam kambary, kur buvo ant ribos. Šalia mergaičių jau dalies, duris užrakintos koridoriui, tai tie vyresni vyrukai, eidavo langais pas merginas, tai mes turėdavom nematyti to malai. Tai buvo visko. Ir tada galbūt reikėdavo netgi ant stalo atsistojus lempą pūsti. Ką daryti? Lempą užpūsti. O ką tai reiškia? Nu tai uždega lempą, sako, užpūsk. Ir ilgai taigi putė? Čia, nu, kol užgesta. Taigi čia elektros lemputė, ar jūs dar gyvenot, kai elektros nebuvo? Ne, buvo elektros lemputė. Audroniau, jūs kaip atsimenat bendrabučio? Na, aš taip kažkaip žiaurumų neatsimenu, tai visko ten būdavo, bet tai daugiau būdavo augimo periodas, paauglystė ir tiek, aš kažkokių žiaurumų negalėčiau pasakot. Mes jau nebegyvenom tais laikais po 12, kaip Petras pasako, tai buvo po 3 žmonės. Po 3, po 4. Tai jūs jau naujam gyvenate? Taip, taip. Nu, ne dabartiniam tam senesniam. Ir tai būdavo daugmaž klasiokai arba to paties amžiaus. Tai aš kaip tik iš to laiko, iš gretimų kambarių iki šiol yra palaikomi santykiai. Galėčiau vardinti ir vardinti žmonės, ta prasme, panašaus amžiaus. Tai tokių labai didelių prastų atsiminimų nėra. O būdavo visko, be abejo. Nes tai ir mokyklą augant paprastoj visko būna. Aš dar norėčiau pasakyti apie tą patį bendrabutį. Nebuvo ten taip jau visą laiką baisu, buvo labai linksmų nuotykių. Kadangi, kaip sakau, buvo riba, buvo palangės. Ir ant palangių laikydavom lašinius, uogienę. Mes bernai pirmi juos suvalgydavom, pas panelės likdavo. Tai mes nukabindavom, reiškia, užuolaidą. Ir ta užuolaida buvo ant tokio laido pakabinto ir naktį iš savo lango. Bandom pasiekti tos lašinius ir savo paimti, bet kartais jie nukrisdavo. O tai kas grežė skylės sienui? Kokias skylės? Į mergaičių dušus. Aš šito neatsimenu. Čia žemė, mes turėjom pasidarę, bet čia jau naujam bendram pas Petrai, nes ten paties dar jau nebuvo. Mes turėjom pasidarę slaptę skylutę, apžiūrėdavom. Kai maudosi choreografijas? Nebūtinai, nebuvo, ten nebuvo ir buvo ir neblogesnių ir smuikininkių. Tai žinokit, nu, bet tai čia paauglystė, tai čia aš manau, kas ko nedaro. Rimtai prigrėždavot skylės ir žiūrėdavot ir į dušinės. Nu, tai nu, kažkiek pasiplatini tą, gal jau esančias skylutę iš praeities, pasiplatini, kad geresnis vaizdas būtų. Tai ne mes čia pirmi sugalvojom, bet viską mes tą darėm ir žinojom. Nes buvo skirtas laikas, kada kam maudytis. Dienos, ne tik laikas. Ir laikas, bet, ir dienos. Bet būdavo kokia nors gradacija, vis tiek buvo 3 specialybių studentai, ar ne, tiksliau beveik 4. Todėl, kad tai buvo dailės skyrius, tai buvo choreografijos skyrius ir, na, atlikėjų skyrius. Bet atlikėjai dar buvo skirstomi ir į A bei B klasės. Tai pikti liežuviai pliauškė, kad A klasė tai buvo ruošiami kaip solistai arba ypatingai talentingi atlikėjai. O jau to į B klasė tai kaip ir buvo, na,
reiškia, orkestrams, ne chorvedžiai, bet orkestrams atlikėjai, ne solistai, ne? Ne, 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 ne. Būtent chorvedžiai, B klasė buvo. B buvo chorvedžiai, A klasė pianistai ir stygininkai. Nu tai kaip, nu tai ir išėjęs. Prie chorvedžių dar buvo putikai. Taip. Tai kurie buvo patys blogiausi? Putikai. Putikai, taip. Aha, toliau. Nes jie pučia ir nieko nesupranta, ką pučia. Toliau eidavo kas, choreografai? Choreografai tai yra visai kitas dalykas. C klasė. C klasė. Taip. C atskirai. Ir D dailiokai. D dailė, taip. Na, aš nesutikčiau, kad čia buvo kažkokios gradacijos. Pas mus buvo, tikrai pas muzikantus buvo. Buvo, ja, žinau, bet kad tai lygis, tai nebuvo. Na, aš to tikrai nepamenu, kad buvo pagal lygį skirstoma. Bet kas visą laiką būdavo, iki šiol ginčiamasi, tai mes iki užkimimo galim ginčytis, tai kuris sritis svarbesnė – muzika, dailė ar baletas. Tai čia ir iki šiol galim ir prie vyno, ar prie taurės kitokios, reiškia, iki begalybės. Ir taip išliko visą tą liniją per visą gyvenimą. O jūs jautėt, pavyzdžiui, besimokydami Čiurlionio mokykloje, kad jūs nuolatos vertina, kokie jūs talentingi ar mažiau talentingi, nes yra nuolatinės perklausos, nuolatinės peržiūros, kas pusę metų ataskaitos, be to konkuruojat visą laiką, matot vienas kito darbus. Kur tai bebūtų, ar tai būtų ten, žodžiu, partitūra, ar tai būtų piešinys kažkoks choreografinis, ar tai būtų tiesiog piešinys, ar atvirkščiai, jūs su to susidūrėt tik baigę mokyklą, kad ta konkurencija yra arši? Ta konkurencija, žiūrėkit, buvo visi, reikia pripažinti, kad Čiurlionio mokykla dirbo pagal Maskvos standartus, tai yra CMŠ, ta buvo centrinė muzikos mokykla, ir eidavo, tas pats modelis buvo skirtas čia ir visoms respublikų mokykloms. Ir tą reikėdavo padaryti. Dailės skyrius, aš manau, buvo pats liberaliausias, todėl kad vis tiek Lietuvoje buvo žymių dailininkų ir kurie nepriklausė ir nepriklausė tai sistemai, ne visi priklausė. Ačiū Dievui. Muzikoje daugiau mes, kas norėdavo koncertuoti, vis tiek turėjo priklausyti ir GOS koncertui arba kitai grandiniai, kad tam, kad galėtum iš vis išvažiuoti ir tau būtų rengiami koncertai. Mes buvom labiau. O parodas galėdavo daryti privačią parodą, savo namuose atsivest žmonių. Aš tai gal prisiminčiau švis studijas, būtent studijas, ne mokymą. Nes man ta mokykla buvo kaip tokia studijų oazė, kur tau nebuvo privaloma kalti. Gal muzikoje reikėjo kalti, ar ne, ten gamas, visa kita, žingsnelius, balete. O dailiai buvo toks bendravimo oazė su iškeliais menininkais, net ne su pedagogais. Ta pedagogika... Dabar, jeigu reiktų vertinti, aš manau, kad daugelis gal net negautų pedagogo vardo, bet jie patys kaip asmenybės, tai nu, buvo tas pats, kas aukti šalia Picasso ar Matisso ar, ne, ar tarp tokių žmonių. Ir, pavyzdžiui, ką aš prisimenu iš dailės skyriaus, tai mes visą laiką pavydėdavom balerūnams ir muzikantams. Ko? Nes jie galėdavo keliauti, o mes būdavom... Tikiai būdavo vasaros stovyklos visokios ne, ten. Bet jie keliaudavo tarptautinius konkursus, o mes negalėdavom. Mūsų darbai turėdavo išvažiuoti ir viskas. Tada galbūt labiau buvo žiūrima į vaiko individualybę. Ir nebuvo tiek daug standartizuotas tas mokslas. Nes šioje mokykloje vis dėlto visi vaikai yra skirtingi. Mes surenkam tuos, kurie yra kitokie. Ir paskiau... Galvoju, kas nėra labai gerai šiandien. Mes bandom susprausti juos į standartus. O turėtų individualiai čia tai žiūrėti. Čia Vytautas gražiai papasakojo, aš norėčiau, kad apie du dalykus. Apie Margaritą Dvarionaitę papasakotumėte jūsų prisiminimą. Ir apie tą patyrimą su Krisko, kuri nėra standartizuota, sakykime, ar ne? Mokykla, bet kuri stipri mokykla turi ir privalumų, ir minusų. Tai aš manau, minusas pagrindinis meno mokykloje buvo tas, kad mus bandė iškelti ir kūrė tą mitą. Jūs patys geriausiai, jūs čia tokie talentai. Viskas ir buvo toksai biški nugirti tie žmonės, kad kai tu išeini, man jau teko išeiti nepriklausomai Lietuvoje, pradėti tarybiniai, o išeiti jau nepriklausomai, kur jau reikia visai kitų įgūdžių tam, kad galėtum užsidirbti savo duoną, tam, kad galėtum prisitaikyti. Tai buvo, ir taip pat aš išvažiavau į Maskvą, įstojau iš 11 klasės, galima sakyti, pabėgau iš Čiurlionio mokyklos į Merzlikovskio učilišę, į mokyklą prie konservatorijos, dėja prasidėjo pučas, tai neteko išvažiuoti. Tai tas buvo savęs pasitikrint, labai mes neturėjom galimybės. Aišku, Maskva buvo konkursai, kur tu galėdavai save matyti tam santykį ir tikrai mes nebuvom geriausi. Aš, pavyzdžiui, į Maskvą nuvažiavau, man tai pausytės tūkšt, kai eini koridorium ir tu girdi, ką kite hebra groja ir kaip groja. Baigėsi labai tie, nes mes tai cirkė, nu, čia žinai, naujalinė, grodelka, kelpša čia visur, tipo, a, čia žemas lyg, mes čia kiečiausi. Ir va, ta biškį reikia gyvenimas, kai išmeta, tai va, aš linkėčiau, kad to nebūtų, o
Kitas dalykas yra, kad standartizacija vis tiek mus privertė. Ir tą harmoniją, ir tuos pratimukus, ir tas balsovadas, ir visokias muzikos literatūras. Tikrai tokių, kur nu, bendram išsilavinimui ok, bet tu turėdavai atkaltą padaryti ir ten išspręst. Ir, o kas smagu, pavyzdžiui, susitikus su Karina Krisko, kuri, na, ir galima sakyti, iš šokėjų ir nepagadinta muzikinio lavinimo nesudėta į remelius, jinai pagavė, jinai viską iš klausos gali, 5-3 kartus paklauso, jinai geriau gali atkartoti negu aš, todėl, kad mano yra įpratus audiovizualinė, reiškia, akimis matai muziką, paskui girdi, eina visai kiti principai, jai nebelieka tos tarpinės grandies, jinai išgirsta ir kopijuoja ir... Ir prašau. Aš tik pasitikslint noriu, kalbant apie mokslą, juk jūsų mokslo diena trukdavo kiek valandų? Labai ilgai. Įvairiai. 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 Nuo 8 ryto daugmaž iki 6 vakaro. O, taip. Taip. Aš kada jūs keldavotės, jeigu nuo 8? Kada 7? Ir 8 būdavo užsiėmimai senajam operos teatre, dar reikėdavo ten nuvažiuoti. Tai papildysiu Petro, kad vyresnės klasės, arba jeigu nuo kažkurios klasės, bent jau baletas, jeigu dalyvauja operos teatro pastatymuose, tai šiaip jau būdavo ir iki, kada baigėsi mėgančioji gražuolė. Na, tai va, iki paskutinio veiksmo tos mėgančios gražuolės. Tai kai kurios dienos nuo 8 ryto iki, na, aišku, su pertraukom tam tikrom, bet iki 10-11 vakaro. Bet šiaip standartas iki 5-6, nuo 8, pusės 9. O jūs nepavydėdavot kitiem normaliem vaikam? Kurie eina spardyt kamolį, kurie ten, žodžiu, surie su muštiniu, su vatiek sviesto. Normaliais vaikais bendrau. Jie nematė jų. Jie nežinojo, kad šalia mūsų kalnų parkas buvo, šalia mūsų buvo gyrios, ten su baleto eidavom žaisti, su balerūnais, tai sakydavo baletai, taip, mums į kojas nespirėt, pučiamėjai sako, mums į lūpas nespirėt. O buvo muzikantai, sako, mums į pirštus, nu, žinai, kiekvienas saugo savo instrumentą. Nu, tai, ne, tai mes tą laiką turėdom. O, pavyzdžiui, muzikantai, tai mes 10 valandą uždarydavom, mes grodavom. Nu, aišku, ten begrodami ir viską padarydavom. Ką tai reiškia? Nu ką, nu tai mergaitė šalia irgi groja, nu tai tu vis tiek, nu negali ten 6 valandas, nu eini, paplirtuoji, viską vėl grįžti, pagroji, paklausai, ką įgroja, jai pagroja. Nu, čia yra romantika. Vakarai, iki 10 uždarydavo mokyklą, jau išvarydavo iš klasės. Tai, ką jūs vadinat romantika, man skamba kaip baisus muštas. Kurgi, 10 už mokyklą užakinta, su groja ir žmonės. Ir sėdi baisus apsauginis, kaip spinta didumo, vir auklėtojas vardu. Visi savo kainą. Mes, aš pasakysiu paslaptį, kur, jeigu atsimina direktoriaus kambarys, mes jau prasidėjo atgimimas, viską. Pas mus buvo tokių klasėje draugų, kurie keisdavo valiutą tuo metu. Dolerį, 91. Ir mes, žinokit, ūkvedį nusipirkdavom. Ten buvo pirtis, jeigu kam neteko būti po generalisimus po direktoriaus apačioje. Yra puikiai pirtelė su prieškambariu. Aišku, nieks to nežinojo. Buvo... Taip, duodi tą ir eini, pirti? Sėdi pirti iki 2 nakties, svarbu, kad iki kol ateis direktorius Jurgelionis iš rytų. Čia kiti laikai buvo, taip, jau prasidėjo laisvėti viskas. Ne, bet Rusnė, pavyzdžiui, turbūt nepaneigtumėt, kad dabar tie jaunieji žmonės, jaunieji atlikėjai iš, sakykime, autoritarinių šalių, ar tai būtų Kinija, ar tai būtų Rusija, jie iš tikrųjų dominuoja, aišku, tai yra labai skaitlingos tautos, bet tai neturi ryšio su tomuštru. Dominuoja todėl, kad aziečiai iš viso dėl... Drausmingi. Be galo drausmingi, be galo darbštus, ir jie pakėlė mūsų profesinę kartelę taip aukštai, praktiškai iki tobulumo. Ir dėl to mūsiškiams europiečiams tenka, kaip reikiant, pavargti, kad atitikti tą lygį. Anksčiau tai buvo rusų mokykla, dabar jinai vėlgi japonai, korejiečiai ir kiniečiai susikvietė tuos pačius rusų pedagogus, išmokino savus pedagogus, ir kadangi ten mokiniams nekyla toks klausimas, kad aš, ar aš turiu tą daryti, ką mokytoja sako. Ar turi nuotaiką ar ne? Jo, ir tuo labiau nuotaika iš viso. Tai viskas pasidarė tarsi normalu ir mūsiškiams belieka tik tai, nu, kadangi yra YouTube'as, mes įsijungiam, pasiklausom ir suprantam, ką daro vaikai 10, 9, 7, 5.
atrodo, kad gimė su to smuiku. O kada jie pradeda mokytis 3 metų? Bet ar tai yra tik technika? Aš vat noriu pasakyti, kad man teko daug dirbti Japonijoje ir ne vieną kartą. Ir kai pirmą kartą nuvažiavau, aš ten ir šokau, ir dėščiau. Mane žavėjo, kad jie kiekvieną dieną vis daro tą patį. Fantastišką techniką ir taip toliau. Ir paskui buvo pirmas Nagojos konkursas ir kai aš išėjau į sceną ir matau, ką jie visi daro, man pradėjo akis raibuliuoti, nes jie daugiau nieko nedaro, tik sukas ir šokinėja. Ir aš suvokiau, kai dirbau su jų balerinomis, jeigu tu sakai, kad tam tikras judesys, sakykime, Gulbė ežere, Žizel ir Miegančioji gražuolė yra kitaip. Jie sako, kaip tai? Arabeskas tai yra arabeskas. Ir viskas. Jie fotografavimo principų viską perėmė ir tą techniką įsisavino ir jie genialiai atlieka. Ir kiekvieną kartą jie tai daro taip pat. Dėl to dabar daugelė pasaulio teatro yra daug japonų, daug kiniečių, nes vadovams yra labai paranku, nes kiekvieną spektaklį jie sušoka taip ir ne kitaip. Bet aš, pavyzdžiui, už meną, man labai įdomu, kai ateini į teatrą, tu jauti atlikėjo emociją, kažkokį tai polėkį, o kitą kartą galbūt ir nelabai gerai, bet tai yra teatras, o ten yra toks, nu, aš technokratizmas ir atkartojimas to paties visą laiką ir kiek girdžiu iš muzikantų, kad orkestruose irgi yra to paties. Tai Čiurlionio menų mokyklai ko buvo daugiau? Buvo daugiau va to vystymo ir vystymo buvo daugiau ir noriu pasakyti, kad priklausė nuo požiūrio, jeigu jūs sako, ar buvo muštras. Pedagogai mūsų nemuštravo, bet jie va, tokios asmenybės pasakydavo, kad, reiškiasi, balete negalima čiuošti su pačiūžom, nereikia slidinėti, jeigu tu nori šokti. Ir aš norėjau šokti, man nebuvo svarbu kas. Aš kaip pirmą kartą spraktukę sušokau ten kažkur kordė balete, man buvo tokia laimė didesnė, negu kai sušokau pirmą kartą solinį vaidmenį. Tai priklauso nuo tavo noro ir nuo asmenybių, kurios buvo šalia. Nes tai yra tokia specialybė, kur be disciplinos, be kiekvienos dienos darbo nieko nebus. Ir aiškiai žinojo, pedagogas paaiškindavo, jeigu tu 2 dienas praleidai, tai reiškia, kad tu pasivytum, turėsi dirbti savaitę. Tai labai nesinorėdavo praleisti, norėjosi visą laikį žengti koja kojo ir eiti pirmyn. Na, gerai, buvo įskėpyta, bet jeigu nepagroju šiandien, rytoj turi 2 gubai. Gerai, gerai, bet jūs visi kalbate tik apie savo specialybės. Visi kalbate tik apie... Sako, pas mus taip yra. Jūs kalbate apie grojimą, apie, sakykim, tapybą, ar ne? Ne. Bet... Aš atsimenu, kadangi turiu irgi šiokių tokių ryšių su Čiurlionio meno mokykla, tai atsimenu, kad tiem pasaulietiniam vaikam nekildavo klausimas, kad jeigu ne meno specialybė, tai yra daugybė kitų pasirinkimų. Ar jūs nebijojot, kad jūs nieko daugiau nemokat? Aš kalbu apie bendrąjį vidurinės kursą. Man visiškai kompleksas buvo. Ir nemokat matematikos, fizikos, kelintoj klasėje jūs baigdavot mokytis? 10. 10 klasėje jau nebebuvo matematikos, fizikos. Taip, man dabar vaikų reikia pasakyti kažką, aš nieko nebegaliu padėti. Man labai brangiai kainuoja. Programa pas mus nebuvo dar sutrumpinta. Pas jūs nebuvo. Simona Liukaitytė, kuri baigė mūsų baleto mokyklą, turi diplomą balerinos. Po to įstojo į fiziką ir aš su ja kalbėjau. Ir jis sako, kodėl tu nuėjai? Tau nebuvo sunku, sakė, man nebuvo sunku, nes aš žinojau, kad yra disciplina, kad turiu mokytis, turiu siekti ir aš viską įveikiau ir pasiekiau. Prancūzijoje apsigynė daktarinį laipsnį ir galų gale jos sukurtas, reiškia, palydovas, kuris įskrido į Marsą, įskrido jos dalis. Taip, čia ne nuo mokslo priklauso, o nuo žmogaus noro. Aš ir Emilija Vilutytė, Mikalojus Vilučio dukra, mes gyvenom ten visiškai toli naujose rajonuose ir tuo metu būdavo sunku susisiekti. Ir jeigu tu nori su savo darbų papkę patekti į troleibusą ryte, kur ten visi grūsdavosi, būdavo nekas. Būdavo, kad ir palieki tos savo kūrinius, ar ne, išlipi, žiūri, papkė liko, o peržiūros, ką daryt. Tai mes paskui su Emilija nusprendėm, kad mes pešiom vaikščiosim ir mes eidavom 8 km pešiom į mokyklą ir atgal. Taip, po 8 km neįdavom, nes ir mum būdavo smagu ir patikdavo. Tai... Nu, kitokie žmonės. Tai. Bet tikrai kitokie. Tai buvo visiškai kitoks gyvenimas, nu, visiškai negu kitoks. Kad visoji Lietuvoje tuomet... Nu, atsilūpę, visi nepritaikyti gyventi. Tai aš tai visiškai, aš sakau... Aš neatsimenu tokio jausmo, kad nenoriu mokyklą. Taip. Nes tau norėdavosi. Aš atsimenu. Kažkaip visi būdavo... Man tik būdavo labai gaila draugių už baleto skyriaus. Būdavo labai gražu žiūrėti, kaip jie ten savo pratimus susidaro, kaip gražiai vaikšto visą kitą, bet
Vilija Putriūtės Rūta Jezerskytė pasakodavo, kaip jos lupa, kaip kiaušinius perskelia ir tas plėvelės kiaušinių deda savo ant pirštų galų, nes kad greičiau žaizdos gytų. Tai vat šito niekada nepamiršiu. Ir dabar, kai žiūriu, kiek jos pasiekė ir visam pasaulyje žinomos ir pripažintos, ir jos būtent abi yra tos, kurios puikiai išmanė ir techniką, bet jos per savo asmeninį filtrą dar sugebėdavo sukurtos charakterinius vaidmenis. Ir man, pavyzdžiui, irgi, kai aš nuinu kartais į kokį europinį baletą, kur šoka atstovas iš rytų, aš išeinu nusivylus, nes man yra kita kartelė užaugintą Čiurlionio mokykloje. Man reikia kito lygmens, man nereikia tik tai atliekančios techniką balerinos, bet man reikia to asmeninio filtro žmogaus, kaip jis žiūri, kaip jis interpretuoja savo kūnų. Na, o tai, kad jūs nuolatos ten mokykloje negalėjot bent jau choreografijos skyrius valgyti tai, ką jūs norit, kad jums buvo dietos visą laiką, kad mergaitės citrinas valgydavo. Aš nežinau, aš tai ne mergaitė. Kad atinas neleidavo meduolių valgyti. Valgyt, ką noriu, galėjau valgyt, ką noriu. Bet aš mačiau laidą, kur pats sakėjai, kad dar dabar prisižiūri košytės ir dietutės. Tais laikais nebuvo ką valgyti. Rūpinėsi tiesiog savimi, kad tu būtum sveikesnis ir taip toliau. Kaip ten su maistu buvo jums, kiek žinau? Su maistu tai buvo taip, mitočkė arba vyme. Jeigu žinot, kas tai yra rusiškai. Ne, kas yra vyme. Ne, ta, nežinau. Nieko. Tais laikais dar pas darželį turbūt buvai. O jūs galite pasakyti lietuviškai, aš nežinau. Būtų stenystės tešmuo. O mitočki tai nežinau. Mitočki tai ten irgi iš kažkokių atliekų padaryti rūdų burbuliukai. Kava buvo ječmenai. Čia 91-2, kai mums benzino nebuvo. Čia tie laikai būtent buvo. O ten nebuvo. Veždavom, pavyzdžiui, į konservatoriją, galėdavom pas Nataliją Trulį už 5 kg olandiško sūrio nuvažiuoti ir gauti pamoką konservatorijoje. Tai buvo toksai laikas. Traukinys dar buvo visai nebrangus. Tokia valiuta. Tokia valiuta. Veždavom sūrį dešrą ir eidavai pas profesūrą, gaudavai pamokas. Taip, nes ten nebuvo. O šiaip dar noriu priminkit, kas yra dėžė, nes jūs taip svaidotės dėžė. Bendrabutis. Na, bendrabutis. Paprastas bendrabutis yra dėžė. Na, tai tas buvo internatas. Tas, kur važiuoja vaikai nuo mažens su visų maitinimu, su visų nakvynė iš kitų miestų. Ne šiaip bendrabutis, bet nuo... O sakyti, pas jūs Kauzienė dirbo vyrėje? Kauzienė. Ne, vedėja, vyrėje. Tai čia nuo Kauzienės priklausė, tai berniukai didžiausiai buvo flirtuotojai, nes jinai... Tai mes ją vadinom, atsiprašau, kaliošų. Kaliošų. Kodėl? Kodėl? Dėl to, kad pavalgai ir nori papildomai paduoto. Ateini, ar yra papildomai, ir ateini be lėkšties. Sako, kur aš tau įdėšiu, ar į kaliošą? O jūs flirtuodavot ir... Mes irgi tik tai jau Kauzieniai tada jau nebelabai patikdavo jauni, bet jūsų laikais turėjo, bet vis tiek tai buvo, nuo jos priklausydavo, ar tu gausi dvi sasiskas ar tris. O aš Rusnės noriu klausti, jūs irgi viena pirmųjų pakėlėt sparnus į užsienį ir dabar taip pat dirbat pedagogė. Taip. Tai kaip jūs matot skirtumus, sakykim, Čiurlionio menų mokykloj, tai, ką matėt vakaruose ir kaip jūs galit vertint sovietmečių, tai aš suprantu, kad tai buvo stebuklas. O šiandien? Aš irgi manau, kad tos galimybės, kurios suteikiamos mūsų vaikams, yra tikrai labai didelės. Tik tai sugebėti išnaudoti, pasiimti tuos lobius, kurie yra čia arti, ne visi sugeba. Gal dėl to, kad viskas, kas yra nemokama, netaip vertinga. Taigi, nemažai metų pragyvenus Vokietijoje, Anglijoje, galiu pasakyti, kad tikrai tos pamokos, tokios kokybės, kokias mūsų mokiniai gauna Čiurlionio mokykloje, labai brangiai kainuoja užsienį. Ir visos tos aukštosios mokyklos, į kurias veržiasi mūsų abiturientai, taipogi jos yra... Pedagogai yra aukšto lygio, bet tų kontaktinių valandų, kurios individualios, sakykime, kiekvienam instrumentininkui skiriamos, jų yra žymiai mažiau, žymiai. Dėl to jauni žmonės turi būti be proto savarankiški, labai motivuoti ir tikrai žinoti, kodėl jie ten mokosi, kodėl jie atėjo. Sigutė, jūs studijavot, jūs buvot Prahoj. Taip. Ir studijavot Prahoj. Taip. Tai kada įvyko ta šuolis į knygas ir iliustraciją? Būtent Prahoj. Kodėl? Kodėl ne čia? Po Čiurlionio mokyklos aš įstojau Dailės akademiją ir dar buvo, nežinau kaip muzikos ar baletas srity, bet Dailės akademija labai nemėgdavo
Čiurlioniukų. Bent jau taip kalbėdavo, kad nemėgdavo čiurlioniukų. Gal ir... Prieš tai taip, taip. Gal ir kitų. Laikais net neįstodavo. Taip. Įstodavo geriau iš Vienožinskio paprastos taip. Mokyklėlės. Ir atėjau suformuoti. Šitą tarką teko irgi patirti. Kodėl? Nes tik nes... Todėl, kad profesūrai Dailės akademijoje jau atėjęs žmogus, kuris turi savo jau pasaulio matymą, braižą. Jis nebepasiduoda tom lengvom tokiom provokacijom. O ten tu paėmi tokį biskį mokantį pieštų, jau gali iš jo ten kaip tau patogu. Nulipin šitą. Tai vadinasi, dar jūs patekdavot į tas grumtinės. Į Pragą, aš ten, nors mano tėtis dirbo knygų srityje, aš kažkaip supratau, kad aš nieko apie tai iš vis, nu, iš naujo įbridau tą pačią jūrą. Ir paskiau grįžus, tik tai iš Čekijos pradėjau suprasti, ką tėtis darė, ką mama darė. Ir tą visai kitokį matymą įgyjau. O dar ką norėjau pasakyti, man atrodo, tai yra labai svarbu, kad sovietmečiu, jokioj mokykloje tu nesutiksi mokytojo, kuris per pertrauką atsidarytų langą, atsisėstų ant palangės ir rūkytų pypkę. Ir man taip kvepėdavo ta pypkė. Ir visiems mums ir tas mokytas iki, ir dabar dėsto Čiurlionio mokykloje. Ir kai tu jį susitinki gatvėje, tu jį apsikabini. Ir nu, aš nežinau, man atrodo, tas po 20 metų tu vis dar draugauji su savo mokytojais, su savo tėvų mokytojais. Ir tai yra kažkokia... Unikali grandinė tokia, kur tu supranti, kad tie žmonės tave tikrai supranta. Aš manau, kad tai yra terpė to tokia, kur tas tarybinis vis dėlto mums tos istorijos kažkokios irgi net tarybiniais laikais žiūrėdavo į tai šiek tiek atlaidžiau, nes aš žinau, kai būdavo Kupiškį, tai ten pionierius, kaklaraištis, a mes gyvaikštysdavom apdriskę su džinsais, ką rasdavai, vis tiek mes būtum kie prieš sisteminiai, nesisteminė mokykla ir tikrai žiūrėdavo biškį lengviau, nu ten trispalvė vieną kitą atsargiai irgi galėdome jau užsitraukti, kol kitose ten mokyklose gaudavo stipriau. O ar šiandien ta mokykla yra tokia pat, ta asmenybių kalvė ir ar pedagogų požiūriu irgi tokie patys deimantai dirba, kaip tai buvo jūsų laikais? Aš manau, kad tikrai labai daug nuostabių mokytojų turi Čiurlionio mokykla ir iš esmės tikrai mokykla ir yra asmenybės. Ir yra žmonės, kurie sugeba uždegti jaunų žmonės, įtikinti, kad šitas kelias tikrai prasmingas, nes jeigu tavo dėstytojas, jeigu tavo mokytojas dega, ir tu matai, kad jisai be proto myli tą muziką ir kad jam svarbu, ar ten tas fa diezas taip ar kitaip bus atliktas. Nu, sunku nepasiduoti tai įtaigai. Ir aš manau, kad netgi tie žmonės, kurie paskui pasirinks kitą kelią, nueis į kitas specialybės, jie vis tiek išlaikys tą kartelę visose srityse, tą siekiamybę idealo. Atsimena, Čiurlionio menų gimnazija dailės skyrių. Tai buvo palaidų žmonių bala. 87-82 metai, kai aš mokiausi, metais vėliau įstojau, dėl to buvo pildomas stresas, pasivyti tada kolegas. Tai kiek jums metų buvo, kai pradėjot mokytis? 13. 13. Mes į dailės skyrių stodavom šiek tiek vėliau, gal negu šokėjai arba muzikantų, dauguma, ta prasme. Ir mes... Jo, tiesiog iš karto tas krūvis didelis būdavo ir jo, nežinau, kaip aš ją prisimenu tą mokyklą, tai visų pirma, kaip didelį iššūkį tam edukaciniam pokytį, man atvykus iš provincijos, jisai... Jūs iš Utenos, ar ne?
gimęs Utenoje, bet taip susiklostė, kad mes kas praktiškai 2-3 metai su šeima keliaudom vis kitur, nes tiesiog tie vadinami paskirimai būdavo tėvams, reiškia, tėčiui ir tiesiog turėdavo vis važiuoti į aukštesnį postą, bet jie būdavo Lietuvoje, ta prasme, jo, sakykime, ir jie neapsikentė tos kelionės, mato, kad vaiko edukacija eina, taip sakyti, vėjais ir nutarė, kad reikia turbūt ją stabilizuoti ir, na, tiesiog laikiau egzaminus ir įstojau į Čiurlionio meno mokyklą. Bet jūs turėjot polinkį menams, to troško, tai įsivaizdavot save menininku, dabar pasaulinio iš tikrųjų lygio menininkų. Taip, taip, visi, kurie stoja, galvoja, būsiu. Na, tas gal tikėjimas ateina įsi vėliau. Vat šitai būtų yra mokyklos, Čiurlionio meno mokyklos, bent jau tuo metu buvo, jinai įpučia tą tikėjimą, kad tu tikrai būsi menininku. Ta prasme, na kitaip, kaip čia gali būti kitaip? Be abejo, kad tu juo būsi, ta prasme. Kaip tas įvyks, nežinau, nieks nepasako, bet tiesiog tiki, kad juo būsi. Ir tas tikėjimas tiesiog ir man po to labai sunkiai viskas klostėsi. Aš įstojau į Dailės akademiją praktiškai 5 metai po baigimo ir turėjau įvairių dalykų paragauti, ta prasme. Ir bet tas tikėjimas įdiegtas, sakykime, tos modernistinės orientacijos mokytojų to meto, puikus mokytojai buvo tiesiog taip švelniai nesakydami ir tiesiog ne, jie, būtent specialybės mokytojai, jie nesukeldavo to streso. Sakykime, stresą kūrė taip tokį pati, sakykime, tą konkurencinę aplinką, ta prasme, visi konkuravo, reiškia. Na, mes to gal nesupratom dar iki galo, bet iš tikrųjų vidinė konkurencija nuo kažkurios klasės buvo labai didžiulė. Tas, sakykime, mokytojų jautrumas ir noras padėti ir modernistinė orientacija ir tas toks vidinė konkurencija, tokį, kaip čia pasakyti, įdirbį suformavo mus, kad mes buvom labai atsparus po to ateityje. Ir iš to buvo tas padėtas pagrindas, sakykime, vėlesniems, na, daliniams, kukliems pasiekimams. Ir aš baigęs tą mokyklą tiesiog kelis metus jaučiau tokį vakumą, ta prasme, ir tas vakumas atsiradęs, jisai irgi skatino, na, jį reikia kažkaip tai grįžti tą kūrybinį, į tą tokią kažkokią menininkų bendruomenę, jeigu galima sakyti. Taip, sakykime, vėlesnėse klasėse kartu tarp mokytojų ir mokinių buvo netgi, sakykime, meninė bendruomenė, nors ir buvo aiškios hierarchijos ir aiškios profesiniai tokie sumai, profesiniai išlaikyti. Deimantai, yra sakoma, kad užtenka turėti vieną mokytoją, vieną pedagogą, kad patikėtum, kad ta specialybė yra, na, misija. Ar jūs galėtumėte vardinti, kad buvo toks mokytojas, kur ir dabar jūsų darbai iš tikrųjų prestižiškiausiuose muziejuose, galerijose ir taip toliau. Kuriam pasakytumėt, kad žinot ką, esu dėkingas, kad aš ten esu? Na, gal vieno vis dėlto negalėčiau vardinti. Skirtingais laikotarpiais buvo labai skirtingi mokytojai ir nežinau, gal aš dabar nevardinčiau vien dėl, ne dėl to, kad tuos pažymėčiau, kuriuos labai gerai atsimenu, bet kad kartais nepažymėčiau tų, kurie buvo labai svarbus irgi, ta prasme. Bet iš esmės, tiesiog jie vienas kitą, nežinodami to, ta prasme, vis tave liuodavo tose kultūros, su to utopijos supynės, jeigu taip galima sakyti. Ir taip tie metai, nuo 13 metų iki 18, prabėgo tam tokiam, sakykime, išskirtiniam to meto laukio, o tas laikotarpis irgi buvo labai, pavyzdžiui, nuo ten kokios 8-9 klasės mes jau būdavome generalinėse repeticijose jaunimo teatre, kur tiek Tamulyčiūtė, tiek Nekrošius pradėjo statyti savo spektaklius. Jau ką ten kalbėti apie tas garsiasias tuos nemokamus bilietus į operos labadatą teatrą, tai viskas buvo išsilavinimas. Tai buvo lavinimas, tai buvo ta bendroji, sakykime, gal net sakyčiau, alternatyvios, kaip dabar sakytų, edukacijos dalis. Gerūta, pati esi, na, jau iš tos tikrai jaunosios kartos ir į Čiurlionio mokyklą irgi atėjai ne iš karto. Ne iš karto. Tai kiek pačiai buvo? Man buvo tuo metu, kiek man buvo, gal 14 metų, aš baigiau muzikos mokyklą Lyra, baigiau Pašilaičiuose normalią mokyklą, 7 klases baigiau ir taip ir jaučiausi, kad aš tokioje normalioje mokykloje mokiausi. Ir truputėlį ir tiesą sakant, mano mokytoja Snieguolė Jogėlienė mane šiek tiek apgavo fortepijono mokytoja, jinai sako, aš galvau, gal aš stosiu į Dvariono mokyklą toliau. Sako, bet taigi tu į Čiurlionio stok, ten bus paprasčiau, nes viskas vienoj vietoj. Gerai, sakau, ir aš kažkaip vat įstojau ir tada supratau, kad tas paprasčiau yra visiška nesąmonė, nes buvo taip sunku, aš pirmą pusmetį tikrai labai sunkiai kapanojausi teoriniuose dalykuose. Verkiai?
Verkiau. Mama atsimena, sakė, verkiau solfedžiuodama, sėdėdavau ten, žodžiu, mokiausi ir buvo labai, labai sunku. Bet taip pat kaip tik ir galėtum palyginti, kuo ta mokykla skiriasi nuo, sakykime, įprasto lavinimo mokyklos ir standartinės mikrorajono muzikos mokyklos. To, kad viskas vienoje vietoje. Nu, pirmiausia, tai buvo šokas toks, kad atėjom į rugsėjo pirmos šventę ir mum iš karto duoda kalną knygų. Tiesiog rugsėjo pirmą ten tokio laiko, kad pasidžiaukim pa kažką, tai nebuvo. Apkrauna knygom, eikit namo, rytoj pamokos. Antras dalykas, tai kad susirašom tvarkaraštį ir ne 5 dienos kaip normalių žmonių, o 6 pilnos mokslo darbo dienos. Taip nuo iki. Pilnos. Tai kuo ten visi taip džiaugiasi, ta Čiurlionio mokykla? Tai pirmą pusmetį aš ir galvoju, kokia nesąmonė, ko ten eiti. Ir man buvo baisu ir aš mamai sakiau, kad aš tikrai eisiu, sakau, mama, tėtė, atsimkit, noriu išeiti. Bet patekau... Bet kadangi tėtis jau buvo užnešęs fortepioną į kelintą aukštą, aštuntą. Ir kadangi patekau pas labai nuostabų mokytoją, amžinatilsį Jurgį Belabžeskį, tai jisai kažkaip, kai tėvai jau su juo susiskambino, jis kažkaip labai sako, nu, pabandykim. Ir jis kažkaip kiekvieną tą pamoką man sako, bet žiūrėk, dabar mes šitą tokį koncertą turėsim. Dabar vėl bus koncertas. Jis taip nugnybdavo nuo studenčių ir mums tokiem, kurie labiau norėdavo groti, žodžiu, leisdavo pasireikšti. Ir aš tada ir po pusės metų aš tiesiog, nu, ta mokykla, aš dabar galiu pasakyti labai drąsiai, pridėjus ranką prie širdies, kad tai yra ta mokykla, kurios aš nekeiščiau į nieką. Galiu va taip pasakyti, kai žmonės po Čiurlionio mokyklos stoja užsienyje aukštąsias mokyklas, teorinius dalykus jie kaip jie jau viską turi jiems. Taip, jie iš esmės jie gali kolegoms dėstyti. Ar savo vaikus dabar, štai, sakytum, ar, gerai, tu esu formuluosi klausimą. Jeigu turėtume vaikų ir reikėtų jas leisti į mokyklą, ar skatintum ar ne? Tikrai taip. Į Čiurlionkę. Tikrai taip. O jeigu jie patys sakytų, noriu, irgi taip, ane? Tai žinoma, sakyčiau, einam dabar. Tas bendravimas ir su mokytojais, ir su tais pačiais bendraamžiais, su kuriais jie susiduria kūrybiškais, labai darbščiais, labai motivuotais. Kartais pervargusiais parodo jiems į tikrą gyvenimą, taip ir bus. Visose specialybėse tas pas. Mes, kai dukra tingėdavo groti, sakydavom, tu eik, kur nors kitur, vat, pavyzdžiui, fizikas tėvelis. Kau, taigi tiek, vat, prašom, yra ten kitos specialybės. Sako, tinginių. Jis sakydavo, ne, jis sakydavo, visur bus tas pats. Bet, jau tada suprato. Bet teatro vaikai, man regis, nebaigė Čiurlionio mokyklos. Nebaigė. Ir pasirinko Vienožinskį. Kaip papildomų tai truputėlį vyresnis mokėsi ten, bet jisai norėjo įstoti į mokyklą ir buvo toks kaip ir kalba, galbūt neypatingai. Aš pasakysiu, aš būčiau atidavęs ir atiduočiau, sąlyginai kalbant, savo vaikus tada, jeigu jie turėtų prigimtinai gerus arba labai gerus šokių gebėjimus. Kai yra vidutiniai ir tik geri, tada yra per daug rizikinga ir per daug maža perspektyva, nes aš ten nesu. Ir tai vadinasi, mano genijų kalvė yra teisingas apibūdinimas. Ko gero, nes mano sūnus, kai norėjo, aš nusivežiau operos teatro, trumpą istoriją, mes sėdėjom ir vyko Gulbežerį, aš sakau, tu norėtum šokti, norėčiau, sakau, ką tu norėtum šokti. Jis rodo, kad ten priekyje princa kažką. Aš prieš tai pasižiūrėjau jo gebėjimus, fizinius gebėjimus. Ir aš sakau, nu va, jeigu tu įstosi, mokysi, tu va, sakau, matai ten daug tų linijų, va, tu šoksi paskutiniai linijoje. Jis man tai padarė pauzę, sako, o jeigu aš labai stengsiuos, tada, sakau, šoksiu nuo galo trečioj. Aš sakau, ar tu nori? Ne, nenoriu. Žiauru, Deimantai, o kaip bet jūs? Bet tai yra tiesa.
Bet ir dailės skyrius taip pat yra sakęs. Ir rimtai? Taip, klausimas yra keliovas, nes aš ir dėsiu dailės akademijai, kuriuo sakėte, kad Čiurlioniukų nelabai mėgsta. Ne, mėgsta, tik ateina, mes jis, kaip sakoma, tai susikalbėsime. Bet gal man toks, aš sakau, labai seniai nebuvau gimnazijoje užėjęs, bet man atrodo, kad yra ten tokia skirtumas nuo to, kai mes studijavom prieš daugelį metų, ta prasme, yra tokia šiek tiek jau prasidėjo specializacija. Gal to reikia, aš negaliu sakyti, ta prasme, ir jie ateina su tam tikrom, kaip čia pasakyti, specializacijos, sakykime, orientyrais kokiais, o iš tikrųjų grįžus vėl reikia tokio bendrinio pamąstymo, ką mes darome, dėl ko mes darome ir taip toliau. Tai gal čia jiems būna, sakykime, atėjusiems Čiurlioniukams toks, sakykime, iššūkis, bet nieko ten prisitaiko ir, kaip sakoma, puikiai studijuoja. Dėl vaikų, tai mano vyresnysis jau baigė mokyklą senai ir jau aukštą mokyklą baigė, bet ne Čiurlionio mano mokyklą, bet čia nieko turbūt tėtis ar mama negalėjo padaryti, nes vis dėlto mes bandėme įsiklausyti, kuris norėtų ir ko norėtų studijuoti ir tiesiog vis tiek jau, tiesiog norėjau studijuoti normalioje gimnazijoje ir taip jau gavosi, bet aš nemanyčiau, kad čia turbūt reiktų labai įsiklausyti ir be abejo, kad tie perspėjimai tokie atsargus, ar tai gali būti, ar ne, nesakykime, taip šokyje, gal ir muzikoje reikia klausą turėti šokyje, reikia turėti tam tikrus duomenis. Vizualiuosiuose menuose labai sunku yra atspėti arba kaip čia numanyti, kam pasiseks ir kas bus apdovanotas auksiniu liūtu Venecijos. Ta prasme, kai jam yra ar jai yra 12-13 metų, ten tiesiog nėra objektyvių išorinių žymių, požymių, jeigu tai galima sakyti. Todėl vis dėlto tas vidinis noras, motyvas, jį reikia pajusti. Jeigu mergaitė ar berniukas nori ten eisėti, tada be noro aš manyčiau, šansų yra mažėliau. Tai ką, brangiai, iš tikrųjų tai net pavydu, kartu ir žavu, klausant apie tą ypatingą atmosferą, apie tą ypatingą discipliną. Taip, taip. Apie tos sunkumus bendrabučiuose ir apie tą džiaugsmą, kurį visi jūs išgyvenote. Ir linkim ilgiausių metų jūsų mokyklai ir ypatingai pedagogam, kurie šiandien dalyvauja ir visiems moksleiviam ir visai bendruomenei. Ir mokytojams, kurie dirbo. Ir kurie iš tikrųjų sukūrė kažkokį unikalų reiškinį. Ir kuo daugiau iškilių asmenybių tai išeina iš šios nuostabios nacionalinės genijų kalvės. Išeina ir įstoja užsienio universitetus ir grįžta į Lietuvą. Ir garsina Lietuvą. Ačiū jums dar kartelį. Ačiū visiems.